Kodėl nėra to garso? Gerai, iš naujo. Labas, aš Arūnas, šiandien boxing laida ir kaip girdėjote iš garso, ant kelių, nes stalo mes nebeturime šiandieną. Pas mane yra JBL Boomboxas, trečias Wi-Fi edition. Važiuojam. Okay, džibėlas, trečias boomboxas. Boomboxų mes turėjom, man rodos, du, ar ne? Ir pirmą, ir antrą. Turėjom kanale pirmą, atsimenu, dargi plaukėjom Vyšy vandens parke. Labai smagiai. Mes džiaugiamės aplinką ir šaunę kompaniją būtent prie baseiniuko. Ir džibėlą boomboxą trečią, nebūtinai trečią, bet boomboxą renkasi tie žmonės, kurie nori šiek tiek daugiau galios negu įprastoji mažoji čaržo ar flipo kolonėlė ar kažką iš konkurentų Sony mažesniuose šimtiniuose ar dušimtiniuose. Ir renkasi tie, kurie keliauja daug ir nori būtent to garso kažkur truputėlį toliau nuo savo elektros lizdo namuose. Be abejo, jos tinka ir namų naudojimui, būtų galbūt jau nelabai naudojimui, nes jos tikrai turi savo tos galios. Mes turime subwooferį su 80 RMS, mes turime midus po 2 po 40 ir 2 tweeterius po 20, tai čia yra ant elektros, jeigu pajungiat, ir beveik 15% mažiau, jeigu groja šitas daiktas battery mode, ko tikrai patikėkit, užtenka. Dabar, kodėl mes jį dabar turim, nes žmonės komentaruose vis prašė, kad kodėl nedaro JBL boomboxo ir seniai beturėjom kažką panašaus iš tokio tipo kolonėlių pas mūsų studijoje. Ir čia mes turime Wi-Fi modelį. Prieš šių metų pradžioj, jeigu neklystu, pasirodė trečias boomboxas ir nuo tada žmonės pradėjo pirkti šitos dalykus, nes jie tikrai yra labai populiarus. Ir kai išėjo Wi-Fi versija, sako, ai, JBL'as, ponas JBL'as, ką tu padarėjai, kodėl nepasiūlyi iš anksto mums įsigyti Wi-Fi'nio modelio? Nes iš esmės du prietaisai ir trečias Wi-Fi'nis yra labai labai iš savęs panašus, savo gale, savo galbūt funkcionalumu apskritai panašus, bet Wi-Fi'nis modelis be abejo turi Wi-Fi'ų ir mes tą galime matyti iš JBL'o netgi šauktuko, labai panašiai į Wi-Fi'os simbolį padarytas šitas. Ir šiek tiek dizainas skiriasi, trečiame labiau į raudonumą, į tokią gilesnio oranžinio spalvo JBL'o logotipas nuėjęs, mygtukų išdėstymas šiek tiek toks, kas pasikeitė dar gale, toj šikneliai vadinamoj, kuri atsidaro iš galo, mes neturime Wi-Fi'nį versijų 3,5 mm jungties, tam, kad galėtume prijungti kažkokį prietaisą būtent per džeką, bet mes turime Wi-Fi'ų. Ir dar vienas dalykas, kurį tikrai pastebės tie žmonės, kurie girdi savausim, tai yra Dolby Atmos, čia mes taipogi turim, tai kokybė, jeigu yra turinys pritaikytas, yra išpasakyto gerumo. Ką reiškia Wi-Fi'us kolonėlėse? Tai daugelis naudoja Bluetooth'ą, mes šį irgi turim 5.3, bet jeigu prisijungsi šitą dalyką prie Wi-Fi'us, mes galėsime streaminti tiesiai iš visų aplikacijų, kurios leidžia tai daryti. Tai būtų Napster'is. Jeigu tu prijungi savo telefoną, iš kurio leidi, streamini šitą muziką ir jeigu tau kažkas skambins tuo metu, tai ta muzika nenustos ir vakarėlis tęsis. Ir be abejo, boomboxas garsėja tuo, kad jis plūduriuoja ežero paviršyje, bandėm, darėm, nebandėm dar su šituo, bet labai tikiu, kad jis irgi plūduriuoja ir taip tau faina, gali prie baidarės prikabinti, tempt, oho, ir veikia 24 valandas ant baterijos, kas yra, jeigu neklystu, 6 valandom daugiau negu prieš tai buvęs, tai yra massive, iš tikrųjų 24 valandas, nesipaninant gali šitą dalyką paleisti grojant, be abejo, ne ant maksimum režimo garsų. Beje, gale mes turime USB-A tipo išėjimą, kuris labiau servisų reikalingas prisijungimui, bet galima ir krauti savo prietaisus su juo, tai veikia kaip ir powerbankas, be abejo, tada 24 valandų nelaikys. Kas galbūt nefaina su Wi-Fi'ne versija, nes galbūt dar ateis kažkoks update'as ar kažką, bet negalima daryti to party play'aus, kur gali sujungti kelias JBL'o kolonėlės. Be abejo, tu ją gali prijungti prie sistemos, garso sistemos, kurią tu susitvarkai su Google'o, tarkim Nesto ar Google Home, nu žodžiu, su visa iš mane namų sistema, kur prijungtų daugiau yra bevėlių garsiakalbių, bet būtent ta pagarsėjusi JBL sistema, kur tiesiog paspaudė mygtukus ir susijungia, arba JBL apps, nu, sujungti daugiau kolonėlių,
iki 100 vienetų berods kažkada buvo galima, to padaryti dabar su šitais būtent, bent jau pakol kas, nėra galimybės. Turim botelę vakano viršūnėje šikalo, tadis jau nino godumo kaip snygalo, mano ID užkuto. Ačiū, ačiū. Daugelis tikrai sutiks, kad boombox'o ir garsas, ir tą, ką mes išgaunam iš kokybės pačio švarumo garso, yra tikrai smagus ausiai. Galbūt Sony, tarkim, 500 ar 400 šiek tiek šiltesnius garsus galbūt leidžia ir to viduriuko nėra taip ir aukštų dažnių nėra tiek daug į viršų ir neprasiskverbia, bet kiekviena ausiai yra labai, labai skirtingai ir būtent jeigu dainos turi daug beiso, tai JBL'as parodo tikrai, ką gali. Jeigu norėsite įsigyti, apačioje nuorodą, topo centro elektroninio parduotuvę, kur galite būtent pasižiūrėti, užsisakyti ir džiaugtis geru garsu su didelė baterija. 24 valandas labai yra cool. Ačiū, kad žiūrit,